Sveiki visi, su jumis aš vėl Algirdas, yra Lili Prancis Zombis. Dabar aš žiūriu, kas šie blamba yra. Ir Rosalind Lantings and Friends. Ok. Palaukit, aš tuoj logininsiu. Tai aš tada neprisijungsiu. Čia buvo? Ne, ką čia buvo? Va čia, kur invite friends. So, ok. Finišinsim šitą šalį gal per šitą video. Match symbols to destroy zombies. This is hard. Čia sunku labai. Bet aš tu nežinau, ką man reikia daryti. Nes tu nežinai, ką tu. Labai greitai šitie zombiai. Labai greitai eina. Okay.
Bora cá. Bum, bum. La capa de
ne, tai jau tikrai nežinau. Čia sunku. Čia sunku. Davai, mušti plus. Arba galės šiandien. Nieko nesutiko. Čia vėks nieko. Reikėjo pasukti smegenis. Vienas zombis prasiveržė. Jėzų, džiūrėjau zombis! Supravo džiūrėjau. Jėzų. Yes, I hit wave of zombies. Yes, I hit wave of zombies. Let me out! Woohoo! Woohoo! Boom, boom, boom. Hell yeah! Zombi buvo išlikę. Tie mirė. Yes! Yes! This thing is legit easy! Yes! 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 You! Woo! Bang, bang, bang. Yes! Įveiksi pirmą bossą!
kas atrodys įdomu. Robotas tik kažkoksai. Robotas bosas? Ir kas toks kitas? Kas pirmas bosas? Mano pirmas pasaulyje bosas. Kas atrodys man labai įdomu. No, one, no way, I will never eat a brain tackle. But I don't remember what was in it. He's robot! The doctor is still getting zombies. Doctor is coming. Let's move away, man, boss. Ne, kas daro, kas daro, kas daro. Ne, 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 kas daro, kas daro. Jis supriešė, kad grupė blamba. Šovinis kažkoks. Blamba, jis destruina jos. Blamba, kas čia nedrys. Paleisk lapelį tau. BOOM! O, jį lapelį sustabdė. Jis sustabdė lapelį. Labina vizija. Thank you.
per zombiai, padėk man. Davai, traiškit, per maldą, traiškit tos zombis. Tu privalai traiškit juos, arba nužudysite. Traiškit greičiai, traiškit greičiai. Jis netraiškia, jis tiesiog perlis. Nu, bet traiškit juos, blėjama, tu kurčias. Tu kurčias gal, tu gal kurčias, gal man liek? Nu, bet tu traiškit juos, tu kurčias. Ačiū labai, labai geras draugelis. Tik spėti matys. O, labai ačiū tau. Pabonkinu čia. Pabonkinu. Pabonkinu. Niekada, niekada, niekada. A, puolam, puolam, puolam. Pulkit jį. Bam. Aš įdėjau. Jūs! Nusidėjau basą! Kur? Kur važiuosime į basinį? Dabar į bam, dar reikia būti basinį. Įveikiau! Gavau trofėjų. Wait a minute. There was never a meet in the tackle. I still have to punk it. Well, let's just leave more brain for later. I'll find you again and another rare. Hurry. I know you're rare. You make your boss ash. What? Ta-da! I should give you a trophy. Yay! Go on, want you to take a trophy. Įveikiau basą, nuba basą, basą. Dabar kitas lygis. Other level. Other level. The other level. Aš gal šitą lygį gal veiksiu, jeigu čia nebus tesko. Bus teskas, bus teskas. Probably no. Morning mummies, more mummies. There time for sustain. Nice boss, netgi. Tai aš dabar nažaisiu, aš kitą dieną pažaisiu. Nes jau 15.56. O man jau 9 reikia būt baseine. Tai esimės aš buvau elagijus rate.